Sveiki draugai, sveikinuosi su jumis 19 kartą šį kartą ir vėlgi iš pat pradžių bandau paaiškinti, kas atsitiko su praeitu podcastu, kodėl tas praeitas podcastas buvo gan tyliai rašytas. Vienas ar man atrodo dviese iš jūsų, man atrodo, parašė komentarus, kad buvo gan tyliai šį praeitą kartą. Ir Nastė irgi pasiklausė, man atrodo, jinai ėjo tada į mokslus, jinai dabar pas mus mokosi anglų kalbos, nes pas ją su ją buvo prastai mokykloj, tai dabar jinai mokosi anglų kalbos ir pasiklausė ir sakė, kad gan tyliai buvo ir toks jausmas, kad išvis mikrofonas tarsi buvo kažkur kitur prikabintas, aš buvau tarsi vienoj vietoj, o mikrofonas buvo kitoj vietoj. Tai šį kartą taisau situaciją, šiandien vėlgi turbūt į ateitį noriu pažvelgti šiek tiek ir jeigu ką, jūsų atsiprašyti, kadangi šį kartą įrašinėjimas podcastas yra namie, užsidaręs vienam kambarį, kadangi šiek tiek šitam kambarį mūsų tarsi negyvenimas toksai kambarys bute yra, tarsi vaiko toksai kambarys, bet kol kas tai yra toks mini sandėliukas, šiandien pas mus žiūriu, žinokit, dabar į tą kambarį ir ko tik nematau, čionais ir treniruoklis elepsinis, beje, kurį pardavinėsim turbūt, nes nelabai reikalingas. Į sporto salę dabar jokių problemų nėra nulėkti ir jeigu ką, galim kardio padaryti ir laukia, nors tai labai retai darom. Tiesą sakant, net nenorim jums meluoti. Matau, čia yra rašomasis stalas nuo barako laikų berods Nastios, jinai pirko, čia yra rūbų džiovyklė, čia yra po to kitas stalas, kuris buvo toksai žurnalinis staliukas, kuris buvo pirktas Karoliniškių, man atrodo, būtui. Jo, kai koralose gyvenom, tokį labai paprastą nusipirkom, man atrodo, 120 litų. Ir tenais naudojom toksai medinis, nežinau, kur jį dabar dėt, kam jis reikalingas iš vis, bet kažkodėl mes jį laikom. Čionais ir vienas fotelis, odinis su reglainerio mechanizmu čia toks, kuris atsilošia pilnai, vėlgi nereikalingas, nežinau, jisai labai griozdiškas, didžiulis ir mums mūsų svetainiai tiesiog tarsi neužtenka jam vietos. Vieną pardavėm, antrą dabar bandom parduot ir labai įdomi situacija šiandien išėjo. Šiek tiek vėliau apie tai papasakosiu. Po to dabar yra sofa, mes nusipirkom naują čiužinį, apie čiužinį irgi papasakosiu įdomų bairį. Sofa lovą, ant kurios mėgojom dar praeitą savaitę. Ir čionais yra Džeko narvas. Taigi apie viską trumpai, nežinau, jums bus apie tai įdomu ar ne. Džeko narvas. Mes nusipirkom narvą, man pasiūlė draugas įsigyti iš karto, kai mes įsigijom Džeką. Kai mes nusipirkom savo sabakinę, savo šunį, man draugas iš karto pasiūlė, sako, nusipirktų geriau tokį narvą, toks tarsi kubinis metras, tik tai be stogo ir be grindų. Ta prasme, metras ant metro, ant metro. Toksai narvas ir tenai, sako, laikysi šunį ir kol jis bus bent jau mažas, tu drąsiai galėsi palikti jį namie, nebijosi, kad esi kažką sugrauš, kažkur kažką pridarys ar panašiai. Nu, iš tikrųjų pagalvojau ir man atrodo antrą dieną, kai mums atvežė šunieką, mes jau nusipirkom šitą narvą iš to paties draugo, jisai turėjo biglį, kol buvo mažiukas biglis, tai tenais laikė šitą šunieką ir sakė, buvo labai patenkintas. Tai mes irgi nusipirkom iš jo ir naudojom, žinokit, 4 metus. Mes 4 šunieko dabar 5, mes nusipirkom jį, kada mūsų Džeko buvo pusę metų, jo. Ir be 4 metus mes laikėm šunį, netgi daugiau, 4,5 metų mes laikėm šunį narve. Ir dabar supratom, kad blemba, nu jau liktas ir pratingas šuo ir mes labai daug laiko praleidžiam darbe arba sporto salėje ir tiesiog negalim savleti, kad šuo būtų pastoviai uždarytas. Tai nusprendėm uždaryti 2 kambarius, palikti jį svetainėje, koridoriui ir virtuvėje, kadangi sujungta virtuvė su svetainė ir išrinkti šitą narvą. Žinokit, jau 2 savaitės biurot šuniekas nenarve ir liktas viskas ok, kol kas nieko nepridarė, net neprišiko niekur, neprimyžo, ta prasme viskas ok. Maladies, šaunolis mūsų Džekas. Dabar iš kitą pusę mes žingsniuojam, tarsi tokia mini inventorizacija, čia nais aš jums padarau. Fotelis. Fotelį pardavinėjom, mes iš karto nusipirkom, kai čia atsikraustėm, aš norėjau įsigyti tokius fotelius ir tokią sofą, kaip buvo seriale Draugai. Ten paminat, jeigu jūs esat šio serialo fanai arba kada nors žiūrėti, jūs tikrai atkreipėt dėmesį, pas Chandlerį su Joe buvo būtė tokie 2 foteliai, kurie atsilošė pilnai ir jie ten pastoviai įsėdėdavo ir kaifuodavo. Tai aš visada norėdavau, galvoju, kai nusipirksiu naują būtą, būtinai įsigysiu tokį fotelį. Ir taip ir įvyko, įsigijom ir būtą, nuvažiavom, įsigijom fotelius ir paėmėm su tokiais pat mechanizmais, kurie su pilnu atlošu tokiu įmanomu sofą.
Žinokit, labai griozdiška tiek sofa, tiek du foteliai, mums tiesiog jie labai daug užima vietos. Ir dabar po 2 metų naujam bute mes persikalvom ir norim dabar pakeisti šiek tiek savo svetainę, tai pardavinėjama būdų fotelius ir sofą. Fotelį vieną pardavėm ir dabar pardavinėjom antrą fotelį ir turim problemų. Kažkur fotelis buvo parduotas prieš kokias 6 galbūt savaitės ir dabar negalim parduoti antro jau niekaip. Pastatėm kainą jau 50 eurų pigiau, nes prieš tai pradėjom nuo 300 eurų, vieną prigrebė iš karto. Nu, galvojom, ok, šiek tiek papiginsim jeigu ką ir parduosim už kokius 280, bet dėja. Praėjo jau N savaičio ir vienas skambino žmogus, antras skambino, dabar kaina stovi 2,50 ir vis niekaip nesurandame pirkėjo. Rašo man, vakar šeštadienį rašo vienas bičiukas, nežinau kaip jisai tai padarė, bet man kažkodėl vietoj jo telefono numerio, jisai SMS man parašė, vietoj telefono numerio parodė, švietė ekranas, parašyta buvo Juan, ta prasme kažkoks Juanas ir angliškai parašė. Nu, galvoju, kokio velnio tu čia nori. Ar turit iki šiol šitos baldus, aš labai norėčiau įsigyti, parašyk man, prašau, elektroninį paštų, kuo greičiau. Nu, aš jam atrašau žinutę, negauna jisai, man parašo, kad not delivered. Nu, galvoju, ok, parašysiu e-mailą. Mailas labai keistas, ta prasme, ne Gmailas, o kažkoks .com, įdomus labai, ta prasme, įmonės kažkoks, nu, tinklas registruotas turbūt jo. Juan, eta ten kažkoks .com. Parašiau, aš sako, viskas ok, dabar aš esu Bulgarijoje, tipo negaliu pasiimti, bet jeigu jūs man pažadat, kad su šito foteliu yra viskas ok, aš atsiunčiu transportą, o prieš tai jums apmoku, padarau pavedimą, bet apmoku PayPal'u. O aš žinau tokį bajerį, kad PayPal'as, jisai iš vienos pusės labai gerai daro pirkėjams, bet iš kitos pusės gali padaryti meškos paslaugą pardavėjams. Ir aš žinau, kad pavyzdžiui tie, kas pardavinėja kokias nors prekes eBay'ui, tai kelis kartus nudegė ir gan nesmulkiai nudegė. Pilnai esmės aš nežinau, bet aš žinau, kad galima padaryti štai taip. Pavyzdžiui, aš pervedu žmogui už, pavyzdžiui, už marškinėlius pinigus, sakykime, 10 eurų. Jisai man išsiunčia marškinėlius ir aš, pavyzdžiui, jų negaunu. Ir aš tada parašau jam, tipo, gražink, parašau išsiųst dar kartą. Ir jisai sako, ne, aš išsiunčiau, tipo, negali tai būti. Jisai tada kažkaip pasiskundžia arba tam pačiam eBay, bet man atrodo, jisai pasiskundžia arba netgi kažkokią tai operaciją padaro PayPal'e ir tarsi užblokuoja jo išsiųstą sumą, jo išsiųstus pinigus. Ir galima padaryti ir kitaip. Pavyzdžiui, aš sumoku 10 eurų, man žmogus išsiunčia marškinėlius, aš gaunu tos marškinėlius, bet aš vėlgi padarau, kad tipo aš negavau ir tas žmogus netenka savo pinigų. O toks yra PayPal'as, ten kažkoks yra terminas labai kvailas nurodytas su to PayPal'u ir net nežinau, kaip tu aiškintis ir panašiai. O čionai suma yra 250 eurų, aš jam rašau, kad draugužiu, sorry, jokių PayPal'ų, davai, sako, pervesk man pinigus į sąskaitą. Ir aš tau garantuoju, kad prekė yra kokybiška, jokių problemų turėsi. Į ką jis man atrašo, kad sorry, bet dabar neturiu jokios prieigos prie savo elektroninės bankininkystės, bet jeigu tu neturi PayPal'o, tai užėk į paypal.com, aš tau padėsiu, tu labai greitai užsiregistruosi, jokių problemų neturėsi ir panašiai. Į ką aš jam atrašau, kad sorry, tipo, bet ieškok lochų kažkur kitur, aš žinau, kaip dirba ir veikia PayPal'as, sakau bye bye. Ir viskas, jam taip reikėjo šitų baldų, bet aš jam parašiau tokį mailą ir jam iš karto dingo noras pirkti visus mūsų siūlomus baldus ir panašiai. Tai dėl ko norėjau atsiprašinėti, tai dėl to, kad mes turbūt išgirsit kažkokių tai pašalinių garsų. Ir tie pašaliniai garsai gali būti dėl to, kad už uždarų durų jūs arba girdėsit, kaip šuniekas mano bėgioja po parketą. Arba jeigu jisai išgirs kažkokius tai garsus ir jisai pradės garsiai loti, tai iš karto norėčiau dėl to atsiprašyti. Taip, papasakau jums istoriją apie baldus ir dar kažkokią tai istoriją norėjau papasakot apie čiužinį. Labai įdomus iš vis čionais atvejis, gan skaudus atvejis, bet malonus. Trumpai, kada mes persikraustėm čionais gyventi į šitą butą, mes turėjom tokią surinkamą lovą, dar iš tėvų namų, iš savo kambario pasiėmėjau šią lovą iš pradžių į Karoliniškės, kada brakė gyveno, aišku, šitą lovą buvo namie pas tėvus likus, sofa lova, o kada mes persikraustėm į Karoliniškės, tenais buvo kažkokia tai sofa, bet labai kreiva šleiva, aš sakau, pasiimsiu šitą savo. Nu, taip, sako, ok, pasiėmiau aš, ir tenais mes gyvenom su tą sofa beveik 3 metus, viskas ok, nu kaip viskas ok, jinai
surinkama ir dažniausiai, kai būna su surinkamais baldais, dažniausiai būna kažkur kreivas šleivas visas baldas. Nu tai ir taip ir gaunasi, kad kai kada mes tenais ir vieną, ir antrą čiūžinį, ir dar dvi anklodės specialiai patiesiam, kad maždaug sulyginta sofa lova ir kad neskaudėtų nugaras. Bet vis vien gan skauda ir užknisa žiauri ir panašiai. Nu ir persikrustėm čiūnais ir kaip supranta, tai pinigai buvo neriboti, ta prasme, ištaškėm pinigus kaip galėjom, baldus susipirkom, lova buvo paskutinė vietoj. Na ir virš 2 metų čionais vis planavom mes pirkti tą lovą, nu ir šį kartą sakau, viskas, sakau, neįmanoma, nugara po eilinio parasto miego ir skaudančios nugaros, Nastė, sakau, viskas, sakau, užsakinėk čiūžinį, o papaskambinsi baldininkam, baldininką turim labai gerą, kokybiškai daro, nebrangiai ima, plus pas mus toks kambarys, kur standartinė lova nelabai įlys, mes norim tokį komodą mini padaryti, spintelę tokią, nu sakau, davai, iš pradžių čiūžinį, kol jisai atkeliaus tas čiūžinys, nes kaip pasižiūrėjom internete, tai maždaug visur apie 3-4 savaitės reikėtų laukti. Tai ir užsakysim po to karkasą pačią lovą ir dar 1,5 mėnesio, nu kažkur mėnesį lauksim, sako per 2 mėnesius tikrai sutaupysim ir viskas bus ok. Nu, Nasė sako ok. Kur ieškot? Nu, sakau, bleba, nėra čia prasmės važinėti po tuos baldurojus, tam Nemuno baldus ir panašiai ikėjas, sakau, davai kur nors internete vis vien, nieko mes nesuprantam, atsigulsim ten su rūbais, pagulėsim 10 sekundžių ir taip pasuprasim, tinkamas čiūžinys ar ne, sakau, davai, aš sakyk internete, atvažiuos mums, kai tik atvažiuos, atveš jį, užneš, nes, sakau, transporto aš neturiu, didelio, ta prasme, iš karto mums kurjeris atveš ir viskas bus ok. Nu, sako, ok, ieškojo internete, Google surado, sako, nu, va, čia liktas neblogai ir kaina tokia pakankam nebloga. Ar man atrodo, kiek mes sumokėjom, dabar net nepasakys, man atrodo, 205 eurų ar 207 eurų, kažkas šitose ribose. Ieškojo Google, surado, čia neblogai, čiūžinių centras, man atrodo, .lt. Nu, pasižiūrėjo, pristatymas nuo 15-16 dienų. Nu, ok, sakau, apmokėk. Po apmokėjimo tipo, po 15-16 darbo dienų, tai yra po 3 maždaug, šiek tiek daugiau negu 3 savaičių, atveš mums tą čiūžinį. Nu, galvoju, ok, nesandėliuoja, ta prasme, brangus tie čiūžiniai turbūt, neprisandėliuosi, plius įvairių čiūžinių yra, plius to vieno modelio, pavyzdžiui, čiūžinių yra kelių išmatavimų ir panašiai. Galvoju, nesandėliuoja, neturi pinigų, neinvestuoja, sakau, ok, kodėlgi ne. Nekartu neturėjau problemų ir nesusidūriau su problemomis, perkant kažką internetu pas mus Lietuvoje. Aš prieš tai girdės, kad gali būti problemų ten, sakykime, kažkur, nežinau, Indijoje, Rusijoje dažniausiai būna, Ukrainoje dar kažkur, bet pas mus, tipo Europą, nu galvoju, ne, viskas ok, labai daug prekių perku internetu, jokių nesusipratimų čionais nebus. Apmokėjom, nes, nu ir viskas, nusiuntėm tą apmokėjimo kopiją, nes mokėjom per Perlo terminalą. Nusiuntėm ir laukėm. Praeina 2, man atrodo, ar beveik 3 savaitės, Nastė, sakau, jinai užsakinėjo, sakau, Nastė, paskambinu, paklausiu, sakau, kada bus čiūžinys. Skambina, nekelia ragelio. Nu, ok, perskambina po kelių valandų, sako, jo, viskas ok, jūsų čiūžinys, čia bus, jo, viskas gerai. Dar, sako, kažkur savaitė, po savaitės bus. Praeina savaitė, aš sakau, skambink, sako, neskambinsiu, nu, sakau, davai, aš paskambinsiu. Aš skambinu vieną, antrą, trečią kartą, niekas nekelia ragelio, čia buvo penktadienis. Aš rašau SMS'ą ir pas mane tokia mintis, nu, galvoju, blemba, noriu apmulkinti mus. Rašau SMS'ą, ne, netrašau, dar parašau, netrašau, skambinu, ne, 11 skambučių padariau iš eilės, neatskambinu. Nors Nastė prieš savaitę atskambinu, nu, galvoju, ok. Pirmadienį dar ryte atvažiuojame į sporto salę, prieš tai važiuojame, sakau, blemba, kur čiūžinys, sakau, turbūt mus apmovė. Kaip? Nu, sakau, nežinau, kaip nors apmovė ir viskas. Sako, negali būti, Nastė, nu, ok. Sportuojamas ir klausausi muzikos iš telefono auksinių dėka ir žiūriu, kad ateina mailas. Žiūriu, aš taip užmečiu akį, žiūriu, kad čiūžinių centras. Akurat žiūriu, atidarau mailą, žiūriu, kad tenais parašyta, jog iškelta bankroto byla, tipo sorry. Nu, sorry, but no sorry. Tipo, kažkada galbūt kažkaip grąžinsim tuos pinigus jums ir panašiai. Nu, galvoju, super, atvažiavo. Pasakiau Nastė susinervavo. Nu, sakau, nesinervuok, nu, sakau, visiems būna, tiek to, sakau, šiandien nėra ko nervuotis, bankroto bylą netaip lengvai iškelti, plus aš žinau, kad dėl bankroto bylos jį gerai knistenais, man atrodo, mokesčio inspekcija ar kas, sakau, jeigu jisai bankroto bylą iškelia nesant bankrotui pilnam, tai jisai turės problemų. Nu ir viskas. Praeina kelios valandos, sėdžiu darbe, skambina jisai, pakeliu ragelį, labą dieną, tas ir tas, sakau, žinau, sakau, kas tu toks. Sakau, aš žinau, kam tu tar skolingas, nes iš tikrųjų žinau vieną firmą, vieną įmonę, kuriai
kurioje jisai užsipirkinėdavo furnitūrą, sakau, tavo kompanija, tavo įmonė tenai skolinga pinigų, sakau, dar begalė yra įvairių klientų turbūt, kam tu esi skolingas. Sakau, padarom taip, tu atsiskaitai su manim, grinais, negrinais, sakau, man tas pats absoliučiai, sakau, atsiskaitai arba duodi mums užsakytą prekę ir jokių teismų, jokio ieškinio nekelsiu, sakau, žinau, kam tu dar esi skolingas, sakau, galima kolektyvinį ieškinį paduoti su visais pirkėjais, su visom įmonėm ir panašiai, sakau, užsiknysi, tasytis po teismus. Aišku, aš čia ne tik atgrasinau, bet tiesiog pasakiau, bet aš supratau, kad aš tikrai nesikreipsiu į teismą dėl tokios sumos, ten iki 205 ar 270 eurų. Nu, sako, sorry, bet iš tikrųjų taip yra, o dabar pasame bankrotą. Sakau, bet tu žinojai prieš, sakau, bankrotas neteina per 2-3 savaitės. Sakau, tu žinojai, kad pas tai labai šudinai su pinigais. Sakau, kai tu priimėjai iš manęs užsakymą ir kai tu man leidai apmokėti, tu žinojai, kad tu mane apgausi, tu man nesuteiksi savo prekių žadėtų. Nu, tipo, supranti, aš tai sakau, viską suprantu, aš irgi verslininkas, bet sakau, taip nėra daroma. Tu sakau, pasielgiai labai labai negražiai. Na, tipo, sorry, nu sakau, arba sakau, pinigai, arba kolektyvinis ieškinys. Nu, sako, ne, neturiu iš ko, tik, nu, iš tikrųjų neturiu. Nu, sakau, okei, viso gero tada, nu, tipo, viso gero. Nu, ir to ir pasibaigė, nieko, aš, aišku, jokio teismo nepaduosiu specialiai, panašiai, nes, nu, visiems atsitinka, aišku, jis pasielgė žiauriai kaip keulė, ta prasme, jisai žinojo, kad pas jį labai prastai su tuo, bet jisai leido tuos pačius užsakymus. Dabar jisai bene pasakė, kad čiužiniocentras.lt, man atrodo, jis pasakė, kad neveikia, bet iš tikrųjų tinklapis veikia. Nebandžiau daryti užsakymo, bet į krepšelį galima tikrai pekės įdėti ir aš manau, kad galima iki šiol apmokėti ir tiesiog kažkas sumokės vėlgi ir savo prekių 100% negaus. Tai vat tokia nesąmonė gavosi. Susinervavau, paskambinau, surdau iš karto kitą parduotuvę, paskambinau, sakau, labą dieną. Sakau, turit vietoj čiužinių? Taip turi. Nu, pavasakau, kad man reikia turbūt viskozinio, tenais elastinio, to ir panašiai, šiek tiek nugaro paskaudo, tas anas, sakau, mėgsto labiau kietesnį, metiriškiai tokie labai miela patarė, beje, tinklapis vadinasi riposo.lt. Italų technologijos, aišku, pagaminta Kinijoje, bet aš dėl to nenustebau, visi iPhone ir viskas yra pagaminta, netgi Apple'as gamina Kinijoje, tai jau kažkokius tai čiužinius tikrai galima gaminti Kinijoje ir jokių problemų, visa pramonė tenais gamina visus daiktus. Sakau, galima atsiskaityti kurieriu. Sako, galima, o kodėl? Nu, sakau, taip ir taip, čiužinių centras, sakau, bankrutavo ir mūsų metė beveik 300 eurų. Oi, taip, ne, pas mus taip nebūna. Nu, sakau, nežinau, sakau, toks nemalonus poskonis liko po jūsų kolegų, galima sakyti, taip bendravimo su jūsų kolegomis turėjom reikalų. Galima, sakau, atsiskaityti su kurieriu, kada gausiu prekes. Taip galima, viskas. Padariau užsakymą per 5 minutės. Čia buvo apie 3 valandą, sako, per 10 minučių padarykite užsakymą, dar šiandien mėsiu jums į kurierių, kad jums atvežtų rytoj. Sakau, okei, okay. Ryt skambina, sekančią dieną 11 valandą, aš jau namie atsiskaitę, sėdžiu, turiu čiužinį, super, viskas okei, okay. Dabar išgabenam tą sofą lovą į kitą kambarį, o ant čiužinio mėgam tiesiog kol kas ant grindų ir laukiam karkaso. Sekančią savaitę, sakė, jau atvarys mums, atveš tą karkasą, pastatys ir gyvensim, mėgosim kaip tikri normalūs žmonės. Fū, kaip aš čia, blemba, man atrodo, apie 20 minučių jums papasakojau šiokias tokias istorijas buitinės. Taip, trumpai, kas įvyko šią savaitę ir kas įdomaus. Vakar, tai yra šeštadienį, dabar beje yra sekmadienis ir be 29 dabar yra vakaro. Vakar kartu su Oviu pravedėm seminarą eilinį Kaune. Pravedam jį sporto namuose, man atrodo, vėlgi pamiršau, ne Šatrijos gatvė, nu, sporto namai, sporto klubas. Beje, visai neblogai atrodo, šiek tiek tarsi miesto pakrašty, bet toksai atskiras pastatas, tenais ir grupiniai užsiėmimai yra, ir kovos menų užsiėmimai, nu, tikrai neblogai atrodo. Kauniečiai, jeigu galvojot kažkur ten, man atrodo, prie Vilijampolės, kur galima pradėti sportuoti, tai man atrodo visai neblogas variantas, bent jau užėjti, pasižiūrėti, man atrodo dabar pas juos 25% nuolaida yra taikoma kažkokiems abonementams, pasižiūrėkit, sportonamai.lt arba Facebook'e, arba pasiskambinkit, parašykit jiems ir taip toliau. Beje, kas gerai, tai tenais dirba tikrai neblogi treneriai, Gražvydas Grubas, pavyzdžiui, dirba čia tas žmogus, su kuriuo mes su pirmu žmogum darėm video,
To tenais, man atrodo, dar kažkas, man atrodo, Blaževičius Marius irgi dirba, irgi kultūristas, bet žiauriai geras ir fainas žmogus, su kuriuo ir pašnekėt galima, ir apie sportą, ir apie gyvenimą, ir patars, ir šiaip draugiškas, labai visi šypsintis, pozityvus žmogus, išmanantis savo reikalą, man patinka tokie žmonės. Tai va, pravedėm tenai seminarą, kažkur, žinoma, galvojau, kad susirinks žymiai daugiau žmonių, kaip visada, prispaudė interesą, man atrodo, apie 450 žmonių, o paspaudė, kad going, man atrodo, apie 200 beveik žmonių. 107, atrodo, 108 buvo šeštadienio ryte. Atėjo maždaug apie 80 žmonių, visiems beje dėkui, kas atėjote, kas pasiklausėte. 2 valandas mes jums, virš 2 valandą mes jums viską pasakojom. Kiek žinau, man, pavyzdžiui, ir Nastė pasakė, bent jau iš šono sakė, atrodė labai kokybiškas ir labai vykęs šį kartą seminaras. Iš tikrųjų, žmonių daug buvo ir temos įdomios, populiarios, ir klausimų buvo nemažai, padiskutavom, nu, tikrai, ir pasijaukėm, visko buvo labai labai gerai. Tai vat visiems dėkui, kas dalyvavot Kaune. Po to, kaip vis ta, jeigu mes jau susitinkam su Valaičiais, su Ovi, su Ana, tai mes nuvarom kažkur kažką paės, nu čia šeštadienį, sekmadienį mes vis ta kažką ėdam. Kaune, kaip Kaune pabūt, bet nenuvaryt į Talutį. Talutį, blemba, kauniečiai tenais pavaro gerai. Man atrodo, netgi London Grill pirmas atsirado Kaune, šaunuoliai. Žiauriai geras restoranas, Vilniuje, Kaune, geriausias restoranas, kur galima pavalgyti už super kainą, gerą kokybišką skanų maistą, kuris yra, pavyzdžiui, ant griliaus keptas ir galima surasti tiek fast foodo, nu, pavyzdžiui, burgerio, ne, bet vėlgi, kotletas, pavyzdžiui, bus keptas ant griliaus ir panašiai, tiek sveiko maisto, tigrinių krevečių salotos kainuoja, didelė porcija kainuoja 8,90 berods, bet ten yra, man atrodo, 8 didelės tigrinės krevetės, nu, 2 iešmeliai, tikrai 2 iešmai tokie, nu, jeigu neprisivalgai, aišku, bet, nu, normaliai, iš tikrųjų, gerai pavalgai ir tigrinių krevečių tenes nepagailėta. Tas pats variantas yra, aišku, yra ir mažesnė porcija, tas pats variantas yra ir su lašiša, irgi žiauriai geros su Cezario salotus berods, ar graikiškos salotus, visada painiu, kartu su lašiša, žiauriai gerai. Ir jautinos maltinukas yra žiauriai geras, ir burgeriai žiauriai geri, tenais nedideli, bet geri. Tai va, London Grill, jeigu kažkas galvoja, kur čia pavalgyti, skaniai bent jau, arba Hebra, pavyzdžiui, varo jūsų draugai tenais biškė laus, ten dar kažko paimti, arba fast foodą pavalgyti, o jūs nenorit sėdėti namie, norit su jais, bet nenorit esti ten makę ar dar kur nors kokį nors brūdą, tai London Grill, žinokit, Vilniuje, Kaune, žiauri geras pasirinkimas ir tikrai visiems rekomenduoju. O Talutį, kauniečiai, dabar 4th restoranas beje atsidarė Laisvės alėjų, ten šiek tiek į šoną. Sako, varom tenais, nu sako, varom. Ir mes prieš tai, prieš kelias savaitės jau matėm, yra reklama, nu čia aš tai net neplanavau, nes nesu edikas, tikrai vakar netgi jokam, kad esu veganas, nes suvalgiau tokį paninį nedidelį ir po to dar tokį vaflį amerikietišką, saldus vaflis su dešrelėmis, su kiaušiniu, džiauriai skanu. Bet vaflis saldus buvo, tai nelabai man buvo toksai kontrastas savai didelis. Tai aš sakau, nesu edikas, tai aš net iš karto net negalvojau, kad valgysiu jį. O mes prieš keletą savaičių matėm reklamą, kad Talutis reklamuoja Grave Digger, vadinasi toksai didelis burgeris. Nu bleba, tipo didelis, didžiulis, nu sako, okei, okay, Valaičiai, žinai, kada nors taip gal paragausim. Atvaro į tą restoraną, mes vakar atvarom visi. Nu ir merginos, tai Rana su Kristina užsisakė tokį gan didelį, bulletproofą, nu žiauriai didelis, 400 gramų mėsos, įsivaizduokit, 400 gramų tik tai jautinos tenais yra. O visų Paulium galvojo apie tą Grave Diggerį, jisai, man atrodo, iš 3 tokių kotletų po, jo, tenais yra 1,2 kg, tai yra 1200 gramų vien jautienos, nu jisai didžiulis, bleba, nežinau, kosmosas, jeigu kažkas būsit, tai jeigu esate dykas, jeigu žiauriai esate šalkęs ir tikrai jūsų skrandis ten didžiulis, tai griebkit bent jau tą, ne Grave Diggerį didelį, kur yra 1,2 kg mėsos, o žemesnė pakopa tarsi iš 2 aukštų 800 gramų mėsos, 800 gramų jautienos, bleba, kaip vadinasi, dabar nepasakysiu jums, pamiršau. 1 aukšto merginos semė bulletproof, o tas nepasakysiu, kaip vadinasi. Kručiai, didžiulis, 2 kotletai po 400 gramų jautinos ir 3 bulkos. Nu, apatinė bulka, tenais, aišku, daržovės, salotos, kotletas, po to dar 1 bulka, tas pats kotletas su salotom ir ant viršaus dar bulka. Jie kaip atnešė, aš kaip nustebau, sakau, na, fiksau, jūs tikrai nesuvalgysit. Nu, tipa, ne, drąsiai suvalgysim. Nu, ką jūs galvojat, valgė ir nifiga neįvykė, nei vienas, nei antras.
Sakau, nu blen, sakau, nevalgykit, nes jau nebeskanu. Nes jau matosi iš veido, kad tikrai žmonės kankinasi ir tikrai nėra, nėra jau skanu, sakau, nebevalgykit, nes nu kosmosas, iš tikrųjų, nu blemba 800 gramų mėsos, tai čia, nu aš nežinau, man atrodo, vienas mėsos čionais, jeigu taip preliminariai paskaičiavus, man atrodo, apie 1500 kalorijų plus bulka ta pati, nu ta prasme, man atrodo, ten 2500 kalorijų su visais majonezais, su visko bus drąsiai. Nu, ten konkretus buvo iššūkis, tai jeigu esat edikai, varykit į talūtį, tikrai laisvės aliejų bent jau yra. Yra Grave Digger, 22 eurus kainuoja, tas didžiulis turi aukšto. Yra tas mažesnis, kurį valgė Ovis su Paulium, tai yra 800 gramų jautinas, man atrodo, jisai 16 eurų kainuoja. Ir yra Bulletproof, kurį valgė merginos po 400 gramų jautinos, man atrodo, 11,90 ar 12,90, kažkas tokio. Žiauriai, dideli mėsainiai, nežinau, tikrai nesuvalgyčiau, aš net nemėginau valgyti jį. Taip, atrakinu savo kompiuterį, nes dabar noriu šiek tiek pakalbėti su jumis IT technologijų tema. Taip, ir man reikia dėl to specifikacijų. Dabar norėčiau su jumis pakalbėti apie du dronus. Beje, trumpai, praeitą savaitę, man atrodo, praeitą ar jau už praeitą savaitę pristatė GoPro pristatė savo naują kamerą GoPro Hero 5 ir beje prekybų jinai pasirodys man atrodo nuo spalio 15 dienos, jeigu aš neklystu. Ir dabar norėčiau trumpai GoPro Hero 5. Žiauriai gerai atrodo GoPro Hero 5. Visų pirma, iki 10 metrų galite nerti į vandenį be jokio apsauginio dėklo, be jokio bokso, tai vadinamo ir panašiai, kas yra labai labai kietai. Bet dažniausiai, žinokit, 10 metrų nėra daug, dažniausiai žmonės, kurie filmuoja kažkokius tai koralus, tenais povandeninį pasaulį, tai neria į didesnį gylį, tai vis vien jums prireiks tos dėžutės. Man atrodo, iki šiol jinai kainuoja apie 30 eurų, jeigu aš neklystu. Bet esmė tame, kad vis vien, to, jeigu aktyviai leidžiat laiką, labiau tai į boksą dėdavot ne dėl to, kad jisai vandenį būtų, nes nėra atsparus Hero 4, o dėl to, kad tada jisai smūgiams yra atsparus toj dėžiai. Bet vis vien, tikrai geras pliusas, kad šį kartą pats korpusas yra vandeniui atsparus iki 10 metrų. Po to filmavimas iki 4K ir šį kartą pasikeitė rezoliucija. Jeigu, pavyzdžiui, Hero 4 Black Edition filmavo 4K, bet jisai filmavo labai plačiai ir gaudavosi toksai fish eye, tai vadinamas. Man žiauriai nepatinka tas fish eye, aš tiesiog negalėdavau žiūrėti. Nu, ne tai, kad negalėdavau žiūrėti, nu, man labai nepatikdavo akiai ir, ta prasme, tokį filmavimą, tas 4K, nu, žiauriai nemalonu žiūrėti ir matosi, kad su tokia kamera filmuota nelabai kokybiškai. Tai Hero 5 turės dabar tik tai vienintelis bus Hero 5, jokio Silver ir jokio Black Edition ir panašiai. Jisai filmuos 4K, 30 kadrų per sekundžių, jeigu aš neklystu. 2K, tai yra Full HD, jisai filmuos, man atrodo, kad netgi iki 120 kadrų per sekundžių, tai yra labai labai daug. Plius šiek tiek pasakė, kad pagerino akumuliatorių ir panašiai, ir jo kaina šį kartą, aš jums net nenoriu šį kartą sumeluoti, to aš jums pasakysiu, kokia jo yra kaina. Man atrodo, kaina, žinokit, nėra labai didelė, 430 eurų. Jo, tai yra labai labai gera kaina. Hero 5, nu, žiauriai geras. Nu ir aišku, išėjo Hero Session 5, irgi atsinaujinta, tai yra toksai mini toksai kubelis. LED displėjus paprastas, tenais tik tai vienas mygtukas, start, stop ir viskas. Šį kartą jisai įrašinėjo irgi 4K video ir jisai kainuoja pigiau, jisai kainuoja 330 eurų. Jo, jisai yra 330 kainos diapazone. Bet apie ką man buvo įdomiau, pirmą kartą dronų rinkoje debiutavo GoPro komanda kartu su dronu Karma. Kas yra kitai, nusiperki pavyzdžiui tą patį droną Karma, jisai kainuoja 870 eurų. Ir prie jo gauni tokią rankiną. Ta pati rankina kainuoja, blemba gan brankiai, man atrodo apie 300 eurų, jinai kainuoja 3 ašių stabilizacija. Tai yra labai geras dalykas, jeigu jūs kažką
veiksmo, kažkokį tai actioną filmuojat, pavyzdžiui, bėgat, važiuojat, einat ir panašiai, tai pas jūs dreba ta ranka, tai va šitas trijų ašių stabilizatorius yra labai kietas dalykas. Tai va jisai iš karto įeina į tą komplektą. Beje, tenka pasakyti, kad šitas GoPro pristatytas dronas, kuris ir pavadintas Karma, jisai kainuoja beveik 900 eurų ir jisai neturi GoPro pačios kameros. Ta prasme, dar pačią kamerą reikėtų įsigyti. Į komplektą įeina dar ir dėžutė jam. Nu, ta prasme, toksai keisas, kas yra kieta. Nu, ir pultas, jeigu aš neklystu, pultas irgi įeina. Taip, gaunate droną, gaunate Karma Grip, tai vadinama, tai yra tas trijų ašių stabilizatorius, gaunate kontrolerį, kontroleris yra labai keistas, man DJI kontrolinis labiau patiko, bent jau to ketvirto, kuriuo aš naudojausi visą savaitę, jisai toksai labiau kažkaip, šitas tarsi atsidaro tokia kaip, nu kaip, nežinau, kaip dėžutė kažkokia tai. Tas buvo, man atrodo, priimtinesnis naudojimas, bet šitas užsidaro gerai, kad galima transportuoti, kažkur nukris, nesulūž. Nu ir aišku, Karma Case. Tai vat, 869 eurai be pačios kameros. Ir praeina savaitę, ir šią savaitę DJI, tai yra kompanija, kuri yra šioj rinkoj tiesiog specialistas, nu tikrai geriausius dronus gamina, tas Fantomas ketvirtas žiauriai geras. Jie pristato tai vadinama DJI Mavic. Ir aš žiūriu, oho, čia kažkoks naujas mažiukas, tipo kompaktiškas dronas, galvoju, blema, gal būtų neblogai tokį pasižiūrėti, ką jis padaro. Ir DJI padarė žiauriai gerą video, nu nerealų video, netgi kelis video pristatymus. Ir žiūrėkit į specifikacijas. Aukštis 8,3 cm. Plotis 8,3 cm ir ilgis beveik 20 cm. Čia jisai sudėtas tokių išmatavimų. Įsivaizduokit, 8 cm, 8 cm, 20 cm. Kai mes žiūrim, pavyzdžiui, į tą pačią Karmą ir jo specifikacijoje, mes jau matom visai kitokius skaičius. To aš jums pasakysiu. Sulenktas. Jeigu tenais buvo ilgis ir plotis po 8,3 cm, tai čionais ilgis ir plotis. Ilgis 36 cm, plotis 22, aukštis. Atsiprašau, ten kur buvo 8 ir 8, tai čionais 36 ir 89. Ir 8,9. Ta prasme, jisai žymiai yra didesnis. Plius, kas yra gerai, šitas Mavic dronas kainuoja 950 eurų, bent jau kainuos Europos rinkoje, jisai susideda labai gražiai, jisai greitesnis, nes pavyzdžiui, GoPro Karma skrenda iki 305 mylių per valandą, tai čia maždaug apie 6 km per valandą greičio maksimaliu, o DJI šitas Mavic skrenda 40 mylių, tai yra maždaug 7, netgi 8 km per valandą greičiau negu Karma. Šį kartą, jeigu, pavyzdžiui, Fantomas ketvirtas laiko, nu teoriškai maždaug apie 15 minučių, nes kai 25% lieka akumuliatoriaus, jau dronas nėra labai valdomas ir jisai jau pats pradeda skristi atgal į bazę. Tai šitas parašyta bent jau flying time, max flight time, parašyta 27 minutės. Nu žiauriai daug, 27 minutės, bent jau jeigu jisai 20 minučių laiko ir po to 7 ar kokias minutės turi rezervo, tai yra labai labai gerai, nu žiauriai geras. Plius, už 950 eurų, tai yra 100 eurų tik tai brangiau, netgi mažiau negu 100 eurų brangiau už tą patį GoPro Karma, jūs iš karto gaunat ir kamerą. Vėlgi, stabilizacija, viskas ok, gera kamera ir 4K filmavimas, tai yra labai labai kietas dalykas. Bet žiauriai gerai, kad jisai susideda. Nu, blem, aš sakau, aš pasižiūrėjau tą video, jūs pasižiūrėkite, veskite į YouTube'ą DJI Mavic, jūs pasižiūrėjote. Man iš karto pardavė, aš toks žmogus, kuriam labai lengva parduoti. Jeigu man kažko kaip ir reikia, bet dar aš neapsisprendęs, reikia ar ne, gera reklama, man labai gerai parduoda. Ir aš pasižiūrėjau video, viskas, tikrai reikia, jisai gali sekti žmogų, pavyzdžiui, gali sekti objektą. Gali sekti iš šono, gali sekti kažkokiu tai dar kitų būdų, bet aš nesupratau iš video kaip. Ir gali sekti iš viršaus, ta prasme, pavyzdžiui, tu varai su kokia riedlente,
prieš tai nustatai, kad jisai tave sektų, viskas, ir jisai paskui tave varo. Nuvažiavai, nežinau, kur nors prie jūros ir ten tiesiog vaikšta arba bėgioji prie pat jūros, ane, paplūdimi bėgioji ryte ir nori nufilmuoti gražų gerą vaizdą, bam, jisai paskui tave skrenda, arba po to bach iš kitos pusės, iš šono skrenda, bach iš kitos pusės, vėl iš šono skrenda, matosi paplūdimis, matosi iš viršaus, matosi jūra, nu žiauriai gerai, blemba, jie man pardavė viskas, sakau, po naujų metų, nežinau, krapštysiu paskutinius katikus, bet įsigysiu, žiauriai geras, bent jau taip atrodo, žiauriai, žiauriai gerai, ir įdomu bus pasižiūrėti į visus review ir būtent kaip žmonės naudojasi, ir iš tikrųjų kietas, ar gerai filmuoja, ar ta stabilizacija gera, ar laiko akumas gerai ir panašiai. Plius galima jį valdyti be kontrolerio. Aišku, kaina 950 eurų be kontrolerio. Tu gali jį valdyti vien iš savo smartfonų. Nu, aš negaliu pasakyti. Žiauriai geras. Aišku, su kontroleriu patogiau daugiau funkcijų, bet iš telefono taip pat galima valdyti. Sekimą galima nustatyti iš telefono. Numetei jį, pakėlėjai į viršų, nustatei, kad tave sektų. Viskas. Ir tu eini savo ramiai. Nu, blema, sakau, įsimylėjau. Tiesiog alo. Atidaręs burną žiūrėjau tą pristatymą į video, galvoju, fuck, kur mano pinigai, blemba, imkit ir duokit man šitą droną. Labai labai noriu ir būtinai įsigysiu. Taip, na ir iš IT pasaulio, man atrodo, čionais buvo didžiausi pristatymai. Aišku, apie Hero 5 irgi galvoju, bet kol kas nelabai suprantu, kam jis man turbūt reikalingas. Labai noriu keliauti, labai noriu važinėti įvairias šalis, įvairius vaizdus gražesnius filmuoti, varinėti tenai su motoroleriu, su kabrioletu, ten pavyzdžiui, su riedučiai, su riedlinte, su dviračiu, po paplūdimius, po miškus, po tą, na, bet nėra laiko ir finansai kol kas neleidžia, visi kol kas finansai yra sukišti ir kiekvieną mėnesį viską investuojam į savo verslą, į parduotuvę. Tai kol kas su GoPro turbūt Hero kol kas nereikalinga kamera. Taip, apie tai pakalbėjom ir kaip visada trumpai apie tai, kas laukia jūsų kinematografo pasaulyje arba serialų televizijos pasaulyje. Šį penktadienį prieš kelias dienas pasirodė visas kaip visada sezonas Netflixo Luke Cage vadinasi serialas. Jeigu jums patiko Drąsia širdis, angliškai Daredevil, jeigu jums patiko praeitų metų Jessica Jones, kuri yra irgi geras serialas, visiems rekomenduoju. Toks rimtas, tarsi komiksas, 13 serijų susižiūrėjo puikiai, mes su Nastė pasižiūrėjom vienų lūpų blemba. Vėlgi, Luke Cage, dar vienas Netflixo ir Marvel komiksų kūrinys. Kas žiūrėjo Jessica Jones, tai žino apie ką kalbu, tai šitas herojas pasirodė keliose serijose, netgi pačioje Jessica Jones seriale. Šį kartą jam yra visas sezonas atiduotas. Kol kas nemačiau, mačiau, kad yra du išvesti epizodai, dvi pirmos serijos. Šiandien pasižiūrėsim bent jau vieną ir jo sekančią savaitę galėsiu jums papasakot. Išėjo taip pat jau išverstas epizodas Bullet, man atrodo, vadinasi. Bullet ar Bully, kažkas tokio. Tuo ir pasitiksinsiu, kad jums nesumeluot. Bull. Serialas, man atrodo, CBS kanalo apie advokatą, man atrodo, kažkokį tai tokį suktą, kietą advokatą, bet vėlgi, nekabelinis kanalas, labai aš abejoju, kad bus kietas. Bet tai yra viskas nesąmonė, nes šiandien vakare, naktį, Lietuvos laikų, netgi jau pirmadienio ryte anksti, per HBO kanalą prasideda Westworld, apie kurį serialą, apie kurį jums specialiai nepasakau, nes apie jį pamirštumėt tikrai. Serialo kūrėjas yra Jonathan Nolan, tai yra Christopherio Nolano brolis, kuris parašė scenarijų tokiems filmams kaip Interstellar, Prestižas ir panašiai. Žiauriai kietas scenaristas, protų turi begalę ir fantazijos turi, kosminę fantaziją turi. Westworld. Serialas, remake'as, man atrodo, 60-kažkelintų metų, 73 berods metų filmo. Buvo išleistas filmas, apie ką aš jums net nepasakosiu. Trumpai pasakysiu taip, tenais bus laukiniai vakarai, tenais bus žiauriai kieta fantastika, bent jau iš anonso, tenais bus žiauriai geri aktoriai, tenais bus robotai, tenais bus ateitis, žiauriai geras kūrėjas, nu ir pavyzdžiui, tokie aktoriai kaip Anthony Hopkins, Ed Harris, Evan Rachel Wood, Jeffrey Wright, kas ten dar bus, Rodrigo Santoro bus, nu ta prasme, jeigu jums šios pavardės, bent jau kelias iš jų nieko nesako, tai kada jūs pasižiūrėsit
serialą, jūs pamatysit šitos vidus ir sakysit, aaa, blemba, taigi čia tasai, jo, šitą žinau. Tai va, Jonathan Nolan, nu ir aišku, pamiršau paminėti, galbūt specialiai neminėjau J.J. Abramsą. J.J. Abrams, žmogus, kuris sukūrė Lostą, kuris padarė žiauriai gerus, man atrodo, 3 ar 4 sezonus kartu su Damonu Lindelofu. Nu, blemba, nu nerealus serialas, visų laikų geriausias serialas, po kurio tiesiog galima sakyti, kad atsimerkė jūsų trečia akis ir panašiai, ir po to jis užleido Lostą ir paskutiniai 3 sezonai tikrai, nu gerai 2 bent, nu tikrai buvo gan prasti, 5, 6 sezonas Lostą buvo prasti. Tai aš jam to negaliu atleisti Abramsui. Plus, man nelabai patiko jo sekantys serialai, ir Belief buvo praeitais ar užpraeitais jau metais, ir buvo, kasgi dar buvo J.J. Abramso, nu blemba, buvo nesąmonių ir aš jam negaliu atleisti, kažkaip jisai, nežinau, pavedė. Žvaigždžių karus aš nežiūrėjau kol kas dar, jo, yra toks žmogus, kuris dar nežiūrėjo Žvaigždžių karų, tai negaliu pasakyti. J.J. Abramso Mission Impossible trečia dalis žiauriai gera, man labai patiko, bet serialo atžvilgiu jisai mane žiauriai nuvylė. Bet aš labai tikiuosi, kad dabar jisai Abramsas su Nolanu sukūrė tikrai gerą serialą. Taigi, draugai, kas žiūrit serialus arba angliškai, suprantat angliškai gerai ir panašiai, jau pirmadienį dabar klausotės mano podcastą, jau dabar lyskite torrentus, ieškokit ir siūskite šio serialo Westworld. Nei vienos serijos kol kas nežinau, bet aš labai labai didelės viltis matau šio serialo. Bet aišku, jau iš karto buvo kelios problemos su šito serialo, nes buvo iš pradžių, man atrodo, galvota, kad bent jau keliems sezonams bus pratestas serialas, ta prasme, bent jau 2 sezonus turės, bet to buvo pagalvota, kad turbūt, kad ne. Ir prieš filmuojant, man atrodo, 10 serija, iš visų 10 serijų tik tai buvo pasakyta, kad turbūt, draugai, užbaikim šį serialą ties 10 epizodų ir viskas. Kol kas iki šiol nieko neaišku. Aišku, galima serialą tarsi norėtų užbaigti vienaip, bet jeigu gerus reitingus parodys, tai Žbau kanalas mėgsta gerus reitingus, tai nes tikrai kokybiški serialai dauguma. Jeigu parodys gerus reitingus, aš manau, kad mes pamatysim ir antrą sezoną. Kol kas labai anksti apie tai kalbėt, visada labai didelių lūkesčių aš turiu ties tokiais serialais, bet labai dažnai būna, kad ir nepateisina mano lūkesčių ir serialas gaunasi ne kažkoks. Tai tas pats buvo ir 14 metais sukurtas The Leftovers. Vėlgi, Damon Lindelof, žmogus, kuris sukūrė Lostą, padarė tokį nesąmoningą serialą. Po pirmo sezono jie perkelė antram sezonu veiksmą į kitą vietą, herojinų ir panašiai. Sakė, kad antras sezonas jau atsigavo, bet aš po pirmų 4 ar 5 serijų tiesiog negalėjau to brūdo žiūrėti ir net nežiūrėjau antrą sezoną. Ir sekančiais metais pasibaigs The Leftovers ties trečių sezonų ir viskas. Gan greitai. Šį kartą, man atrodo, vėl apie 40 minučių mes su jumis kalbėjom. Daugiau neturiu ką jums pasakyti, apie viską papasakojau, buitį papasakojau, papasakojau apie superburgerius, apie IT, šiek tiek pasaulį papasakojau, apie serialus, draugai, prasidėjo spalis, antras rudens mėnuo, labai džiugino orų šią savaitę mūsų gamta ir tikiuosi, kad dar bent jau kažkiek savaičių bus geras oras prieš tą lietingą mūsų tradicinę lietuvišką rudenį. Visiems linkiu geros darbo savaitės, geros nuotaikos, likit sveiki, sportuokit, teisingai valgykit, būkit laimingi, vystykitės, progresuokit iš visų pusių, skaitykit knygas, žiūrėkit įdomius serialus, būkit artimaisiais, visiems visko ko geriausio. Susimatysim, draugai, po savaitės.